Vanchakapatarubhyascha kripasindhubhyevacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. So some devotees are watching on Facebook, correct? Yes, just a moment. We're broadcasting on Facebook, right? And Who's the YouTube? translator? Adomas. Ah. I have a message for all the devotees watching on Facebook. Adamas, you have to unmute yourself. Hare Krishna Maharaj. Adibol. Can you tell everyone on Facebook they're welcome to join us on Zoom? Tai sveikinam visus, kurie esat Facebook'e ir prašom prisijungti prie Zoom'o, jeigu galite. Welcome to all of you. Sveiki visi. I read something the other day. It was, I don't know if I saved it. It was quite amazing. I want to see if I can find it and share it with you. Praėjusią dieną kai ką įdomaus perskaičiau, nežinau ar surasiu, bet norėčiau pabandyti, ar kažkur užsirašiau galbūt, pasidalinti su jumis. Hold on a second. I want to see if I saved it. Tuoj patikrinsiu, ar išsisaugau, truputį palaukit. It's worth spending a minute looking for it. This is your lucky day, everyone. Taigi jums laiminga diena išauš visiems. This is a quote from Srila Prabhupada Tai yra Šrilos Prabhupados citata, that I heard on a Prabhupada's memory video. I think it's a recent Prabhupada's memory video. kurią aš girdėjau viename iš Šrilos Prabhupados atsiminimo įrašų, manau, kad tai vienas iš naujesnių. It refers to today's class, at least partially. Ir ji bent jau iš dalies susijusi su šios dienos tema. Today's class is about care. What else? Appreciation. What else? Šios paskaitos tema yra rūpestis, dėkingumas ir kas dar, Krista? Let's see, what does it say? Just 1 second. Part of a Vaishnava. Vaišnavo Sorry, I had to širdis. turn off the audio here. So it's about care, right? That's what I wrote down. Let me hold on a second. I am going to look at my calendar and see what I wrote down. I wrote down care, respect, appreciation. Exactly, Gurudev. It's about devotee care, being human, empathic, tolerant towards each other, Yeah. and the essence of devotees' relationships, basically. Yeah, and so it's a what do you call that? It's an abbreviation. Care, appreciation, respect, empathy, CARE, right? Something like that. So, Adamos, you're muted again. It seems that I'm muted. My video is muted. I'm on computer and on my phone, so I'm turned so on you're my okay, phone. yeah. Yes. So you can repeat Tema. what I just said? You remember what I said? Yes. Taigi tema yra rūpestis, pagarba ir dėkingumas, šiandien sutrumpinus taip. So let me read this quote. Taigi leiskit jums perskaityti šią citatą This is from Srila Prabhupada. iš Šrilos Prabhupados. Cooperation is the essence of this movement. Bendradarbiavimas yra šio judėjimo esmė. I'm going to say it again. Pakartosiu dar kartą. Cooperation is the essence of this movement. Bendradarbiavimas yra šio judėjimo esmė. What can I do on my own? Ką aš galiu padaryti savarankiškai? So cooperation is an aspect of the heart of a Vaishnava. Tad bendradarbiavimas yra vienas iš Vaišnavo širdies aspektų. It takes a significant amount of humility to cooperate. Kad galėtum bendradarbiauti, reikalingas įspūdingas kiekis nuolankumo. And as we all know, relationships can sometimes be difficult. Kaip žinome, santykiai gali būti, kartais gali būti sudėtingi. Well, I guess that's kind of an understatement. They're always difficult.
Galima pasakyti, kad tai yra toks kaip iš tikrųjų nuvertinimas šio pareiškimo, jie visada yra sudėtingi. And sometimes they're really difficult. Ir kartais jie yra labai sudėtingi. And so Prabhupada's saying that if we're not able to navigate the difficulties, we won't have a movement. Tad Prabhupada ir sako, jeigu mes nesugebėsime naviguoti savo sunkumu, tai mes negalėsime išlaikyti judėjimo. Prabhupada is depending on us to be able to cooperate together. Nes Prabhupada, jis tarsi priklauso nuo mūsų bendradarbiavimo vienas su kitu. So I just wanted to start with that as a sutra we can meditate on. Taigi norėčiau tai pradėti nuo tokios kaip ir sutros, į kurią galėtume medituoti. In my reflection on this topic, I see two things. Mąstydamas apie šią temą, matau du dalykus. Developing the heart of a Vaishnava is one of them. Pirmas dalykas tai vystymas Vaišnavo širdies, And the other one is acting with the heart of a Vaishnava. o kitas tai veikimas su Vaišnavo širdimi. And a lot of times when Prabhupada would say cooperate, he's actually asking us to act with the heart of a Vaishnava, not necessarily to have the heart of a Vaishnava, because sometimes you just can't have it like that. Ir iš tiesų, kai Šrila Prabhupada kalbėdavo apie bendradarbiavimą, tai jis dažniausiai būtent turėjo omenyje veikimą su Vaišnavo širdimi, ne apie turėjimą, nes tai yra nepigus dalykas, kurį galima taip lengvai turėti. And one of the secrets of bhakti is that when something is difficult to do, you can do it if you have this deep connection with the spiritual master. Ir viena iš bhakti paslapčių yra ta, kuomet tau yra labai sunku kažką padaryti. Tu gali tai padaryti, jeigu turi stiprų ryšį su dvasiniu mokytoju. Sometimes we didn't want to cooperate, but Prabhupada would say cooperate. And so we didn't have the heart to cooperate, but we had the motive to do it because Prabhupada wanted us to do it. Kartais mes nenorėdavome bendradarbiauti, tačiau Šrila Prabhupada mums liepdavo bendradarbiauti. Ir nors mes neturėjome tos Vaišnavo širdies, bet dvasinis mokytojas Šrila Prabhupada mus įkvėpė veikti, tarsi turėtume. So this class was called the heart of the Vaishnava. Todėl ši paskaita vadinama Vaišnavo širdimi. But the natural question is, what do I do if I don't have the heart of a Vaishnava? Tačiau natūraliai kyla klausimas, ką daryti, jeigu aš neturiu tos Vaišnavo širdies. And the answer is you act as if you had the heart of a Vaishnava. Atsakymas yra toks, kad reikia veikti taip, tarsi turėtum ją. Well, that's an important principle. Tai labai svarbus principas. And why do we act that way? Kodėl mes taip veikiame? Because it's the best way to act. Nes tai geriausias būdas veikti. And it's the way Prabhupada wanted us to act. Ir tai yra būdas, kaip Prabhupada norėjo, kad mes veiktume. So we're talking about care, appreciation, and respect. Kad mes kalbame apie rūpestį, dėkingumą ir pagarbą. Sometimes when I'm asked to give classes on this topic, I get depressed. Kartais, kuomet manęs paprašo skaityti šią paskaitą, aš panyru į depresiją. And I go in my room and shut the door and cry. Einu į kambarį, užtrenkiu duris ir verkiu. And you're all saying, no, you don't. I don't believe you. Aišku, jūs visi sakote, ne, aš jumis netikiu. Yeah, I'm being a bit dramatic here. Na taip, aš esu truputį šioje vietoje dramatiškas. The first thing that depressing, I don't get depressed. I just have a depressing thought. There's a difference between being depressed and having a depressing thought, right? Pirmiausia, tai aš niekuomet nepanyru depresiją, tiesiog man būna ateina tokių depresinių minčių, tai tarp to yra skirtumas. Sometimes I think, well, isn't our whole philosophy based on care, appreciation, and respect? I mean, isn't that kind of the essence of our philosophy, at least in many ways? Kartais aš galvoju, ar mūsų judėjimas nėra paremtas rūpesčiu, dėkingumu ir pagarba, ar mūsų filosofija nėra būtent tais pagrindais paremta, ar mes neturėtume taip ir elgtis, ar tai nėra savaime aišku. And then I understand, well, the reason I'm being asked to talk on these topics is because we're seeing a lack of it. Otherwise, why would I need to talk about it? Right?
Ir suprantu, kad kuomet manęs prašo pakalbėti šią temą, tai reiškia, kad mes turime būtent šių trijų dalykų, tai yra pagarbos, rūpesčio ir dėkingumo trūkumą. Nes kam dar būtų priežastis apie tai kalbėti, ar ne? And I think, well, that if we have to give a talk on it, it's a sign there's a problem. Kad jeigu man yra pagrindas kalbėti šią temą, tai reiškia, kad yra problema. Depressing thought number 2 comes up next. Tad antroji depresinė mintis, kuri man ateina. Can an hour talk actually make a difference? Ar mūsų pokalbis gali padaryti skirtumą? Well, I guess we'll figure out that answer after an hour and after I finish talking. Manau, kad šį atsakymą mes išspręsime, prieisime po kokios valandos, kai baigsiu kalbėti. But I want to ask you all a question. Oh, you have to unmute. We just all got muted. Sorry, I was trying to let somebody in and I just muted everybody. Sorry, Maharaj. Never forgive you for that. Okay. Žodžiu, noriu visiems jums užduoti klausimą. I always tell Nadia I'll never forgive her because I'm never upset, so there's nothing to forgive. Aš Nadiai visada sakau, kad niekada jai neatleisiu, nes iš tiesų nieko blogo nedaro ir jai nėra už ką atleisti. She thinks I get easily upset, but she doesn't know. Ji galvoja, kad aš lengvai nusimenu, bet iš tiesų ji manęs nepažįsta. To get me upset, you got to do something really, really bad. I mean, really bad. Tam, kad padarytų mane nusiminus, jums reiktų atlikti kažką labai, labai blogo. So that's why when she asks for forgiveness, I say no. Tad, kuomet įprašo atleidimo, aš visada sakau ne. Nothing to forgive. Nėra už ką atleisti. So my question is, if there's a lack, if we see a lack of care, appreciation, respect within ourselves or within others, and our whole movement is based on this, why do you think that is? What's going on? Tad mano klausimas jums visiems. Jeigu mes pastebime šių trijų dalykų, tai yra rūpesčio, dėkingumo ir pagarbos trūkumas savyje ar kitose, ir mūsų judėjimas būtent šiais dalykais remiasi, tai kame bėdos, kas nutiko, kas blogai? I'm not going to answer that question. I'll help answer it, but I want you to answer it first. What do you think may be a reason? Pirmiausia, norėčiau, kad jūs atsakytumėte šį klausimą. Aš jums neatsakinėsiu, eigoje tai išaiškės, bet pirmiausia, jūs pasidalinkit savo mintimis. You could answer from a practical level, from a spiritual level, from a psychological level, or any other level that you can think of. Galite atsakyti praktiniu, dvasiniu, psichologiniu ar dar bet kokiu kitu lygiu, kokį sugalvojate. It could be personal, or it could be what you've seen. Tai gali būti kažkas asmeniško arba ką jūs matėt. And if it's not you, at least don't mention anybody's names. Jeigu tai nesat jūs, bent jau prašom, neminėkit kitų žmonių vardų. So Krishna says, maybe we haven't been educated enough to apply the philosophy practically. Bet Kristas sako, galbūt mes nebuvome pakankamai apšviesti tą filosofijos taikymą praktiškai. So are you saying perhaps that means maybe misunderstanding of, in other words, I could think I'm respecting, but I'm actually not because I don't understand practically what it would look like? Taigi tu turbūt turėjo omenyje, kad tu galvoji, kad tai taikai, supranti, bet iš tikrųjų tu nežinai, kaip tai reikia daryti. Is that what you're saying, Krista? Perhaps? Or what are you saying? Ar kažką kitą turėjo omenyje? Yes, Gurudev, I'm just thinking if we all know we should respect one another and treat each other well and take care of one another, but we still don't do it, it just might be that we don't have sufficient knowledge on how to practically apply what we learned in our mind. We don't have it in our heart, perhaps. So there's two things. Well, you don't have to say what she says, Adamas. I'll say it, and I'll just make it more clear. There's two things. We may not know how to practically do it, or we may not have the respect in our heart in the first place. Or both. Yra du dalykai. Vienas tai, kad mes nežinome, kaip tai daryti praktiškai. Antras, kad mes neturime savo širdyje tų savybių. Ir tai, aišku, gali būti arba vienas, arba kitas, arba abu iš karto.
there's a third reason. We may not want to do it, and we may know how to do it and not want to do it. Dar gali būti, aišku, trečia priežastis. Mes galime žinoti, kaip tai daryti, bet nenorėti daryti. Did you ever not respect someone who deserves respect because you didn't like them? Ar kada nors yra tai buvo, kad nepagerbėte to, kurį reikėtų gerbti, bet jūs nemėgstate to žmogaus ir dėl to nepagerbėte? In America, we have the law. You don't have to testify against yourself. So I won't make you raise your hand if you don't want to. Amerikoje mes turime tokį įstatymą, kad tu neprivalai paduoti kaip įrodymą prieš save, žodžiu, savęs kaltinti. Tai aš jūsų neversiu. I think if we were to analyze one major cause of this problem, it's that we're human, unfortunately. Manau, kad jeigu panagrinėtume vieną iš pagrindinių priežasčių šios problemos, tai pirmiausia, ji būtų, kad mes esame žmonės. Okay, I need some other reasons. Ar galit man suteikti dar daugiau priežasčių? Who else can give me another reason? Kas dar galėtų Oh, kažką sugalvoti? Victoria says, some people never received love, so they don't know how to give it. The ones that know love have to start loving first, respect first, etc. Be the change. Viktorija sako, kai kurie žmonės niekuomet nesulaukia meilės, todėl jie nežino, kaip ją duoti. Tie, kurie žino, moka mylėti, turėtų pradėti pirmiausia mylėti, tada ir gerbti ir taip toliau, tiesiog būti to pokyčiu. Yes, this could be true for many people. Taip, tai gali būti teisinga daugeliu žmonių. But we have a solution. Čia mes turime išeiti. Here's a little mantra for you. Jums yra tokia maža mantra. Whatever you want for yourself, give it to somebody else and you'll get it. Tai, ko tu nori savo, duok kitiems ir tu gausi atgal. That's the way the world works. Šitaip veikia pasaulis. So if you want love for yourself, give it to someone else. Kad jeigu nori meilę savo, suteik ją kitiems. At least try that out, see if it works. Tiesiog išbandykit tai, pažiūrėkit, ar veikia. So Victoria's point is good. I would say that if you want to be able to care and appreciate and respect others, you have to start caring, appreciating, and respecting yourself. Tad, Viktorijos mintis teisinga ir aš norėčiau pasakyti, kad jeigu tu nori, kad gerbti kitus, juos rūpintis ir būti dėkingam jam, tai pirmiausia reikia ir save pradėti gerbti ir būti dėkingam savo. Yeah. So for some people, that's a problem. Ir daugeliui, kai kuriems tai yra problema. And so the idea is you can't give what you don't have. Ir yra ta mintis, kad tu negali duoti to, ko tu neturi. Someone may think self-respect is pride. It's not pride. Kažkas galėtų pasakyti, kad pagarba savo yra išdidumas, bet tai nėra išdidumas. Someone will think self-care is selfish. It's not selfish. Kažkas mano, kad rūpestis savimi yra savanaudiška. And someone will think self-appreciation, that's really pride. Ir kažkas sakytų, kad savęs priėmimas, dėkingumas savo, tai yra iš tiesų puikybė. Not necessarily. Nebūtinai. Let me explain something. It's really important. Taigi, ką norėčiau paaiškinti, labai svarbaus. Yesterday, a devotee told me that because of her educational qualifications, she's able to do things, and it makes her feel better than other people, and she's a little bit reluctant to do these things. Vakar viena atsidavusiai man pasakė, kad tam tikros kvalifikacijos, kurios jie yra įgijusi, leidžia atlikti darbus, tarnystės geriau už kitus. Ir dėl to, ji nenori atlikti tų tarnysčių. And she didn't really want to focus on her qualifications, because then she would become proud, thinking, I have qualifications other people don't have. Ir jie nenori susitelkti ties savo gabumais, kurios yra išvysčiusi, nes tuomet pradės galvoti, kad yra geresnė už kitus, kurie tų savybių gabumų neturi.
And I told her, it's actually not your qualifications that make you proud. Iš tiesų, aš jai pasakiau, kad tai ne tavo kvalifikacijos gabumai, kurie tave verčia jaustis, išpuikusi. And how do we know that? Ir kaip mums tai žinoti? Do you know anybody who's proud who has no qualification? Ar pažįstate tuos, kurie yra išpuikę, bet neturi kvalifikacijos? You don't need qualifications to become proud. Jums nereikia kvalifikacijos, kad jaustumėtės išpuikę. Do you know anyone who has lots of qualifications who's humble? I'm sure you do. So, Ar žinot tuos, kurie yra labai kvalifikuoti, bet yra labai nuolankus? Aš esu įsitikinęs, kad pažįstat. qualifications don't make one proud. Kvalifikacijos, tai tie gabumai neverčia žmogaus jaustis išpuikus. Pride is the problem, not the qualification. Puikybė yra problema, o ne kvalifikacija. Correct? Ar teisingai? Now, the problem with pride, because we're talking about respect, is pride and respect. Pride nullifies respect. Bet kuomet kalbame šią temą, kalbame apie puikybę ir pagarbą, suprantame, kad puikybė sumažina pagarbą iki nulio, ją panaikina. We've seen a problem, a very interesting problem. Mes matome labai įdomią problemą. We are educated from day one that we are servants, humble servants. Nuo pat pirmos dienos esame mokomi kaip nuolankus tarnai. And then someone gets a position of authority, and all of a sudden they're no longer such a humble servant. They become a less humble servant. Have you seen that before? Ir kuomet kažkas gauna kokią nors galią, autoritetą, įgaliojimus, tai jis jaučiasi jau mažiau nuolankus tarnas. Ar jums teko tai matyti? You know, it's kind of an entitlement mentality. Na, tai tokia tarsi antpečių sistema, toks mąstymas. We've seen it with a man getting married. Something changed. Entitlement. I'm entitled to, control this person to a certain degree. Too much control. Pavyzdžiui, kuomet matome, kai tarkim vyras veda ir jis gauna tarsi kažkokias teisės valdyti tą žmogų, jis jau pasikeičia, jo mąstymas pasikeičia. And then we've seen it when an immature devotee became a guru. Arba kuomet nebrandus bhaktas, esame matę, tampa guru. So the reason this is interesting is because the foundation of our philosophy is we are humble servants, isn't it? Isn't that the foundation? Tad priežastis šio dalyko yra labai įdomi, nes mūsų tas pats pagrindas yra nuolankaus tarno padėtis. How could I possibly forget that? Kaip aš galėčiau tai pamiršti? The answer. Atsakymas. Because we're human. Dėl to, kad mes žmonės. That's the problem. Tai štai tame bėda. Stop being human. Nustokime Please būti stop being žmonėmis. human. That's where all your problems exist. Prašau, nustokite būti žmonėmis, štai kur jūsų bėda. Isn't it? Ar ne? I don't know if any of you have thought about this, but I think sometimes you see something in the life of a devotee and it doesn't make sense to you. Why are they doing that? Don't they know the philosophy? Have you ever thought like that? Nežinau, ar jūs tai esat pastebėję, bet turbūt, kuomet pastebėt kažkokius trūkumus, bėdas pas kitus, jūs pagalvojat, tai kaip čia taip yra, kad nesutampa tie dalykai, veiksmai su filosofija, ar ne? And what's the answer? Why they're doing it? Because they're being human. They're being human. Ir atsakymas, kodėl taip elgiasi, tai dėl to, kad jie yra žmonės. Right. Okay, we have another problem. Tad gerai, turime dar vieną bėdą. It's a culture of competition. Tai yra varžymosi kultūra. Were you raised as a child to compete? Yes or yes? Ar jūs buvote kaip vaikas auginamas, kad konkuruotumėte, varžytumėtės, taip arba taip? Did you put value on winning? Ar jūs suteikėte vertę pergalį? Did you feel something wrong with you if you didn't win? Ar jautėtės blogai, jeigu nelaimėjote? I think for many of us, the answer is yes. Yes. Manau, kad dauguma iš mūsų atsakymas yra taip, taip, taip. So, what's the problem? Tad kame bėda?
You become a devotee and you import that mentality into ISKCON. And you start doing that in ISKCON. Tu tampi atsidavęs ir atsineši tą mąstymą į ISKCOną, How can, padarai you, tai jo dalimi. how can you care for somebody if you're trying to compete with them? Kaip gali kažkuo rūpintis, jeigu bandai su juo rungtyniauti? How can you respect or appreciate someone if you're trying to compete with them? Kaip gali kažką gerbti ir vertinti, jeigu bandai su juo varžytis? You can't. Negali. The proper attitude of a devotee is not to compete, but to help another devotee be better. Teisingas atsidavusio nusiteikimas yra ne varžytis, bet padėti kitam atsidavusiam būti geresniam. And then we go back to the original principle. Whatever you want, you will get when you help someone else get it. Ir vėlgi grįžtame prie pirminio principo. Tai, ko tu nori, suteikti No. kitiems ir tu tai gausi. Here's a really big problem, and it's one of the depressing thoughts that goes through my head. Tai štai yra labai, labai didelė bėda ir tai yra viena iš tokių depresyvių minčių, kuris sukasi mano galvoje. There are many people outside the Hare Krishna movement who understand what I just said very clearly, and they teach it, and they have organizations which practice it. Yra daugybė žmonių, ne mūsų judėjime, kurie supranta tuos dalykus, ką aš pasakiau, ir jie turi tam tikras organizacijas ir to moko. Are you any of you aware of this? Ar Other jūs apie tai teachers, žinote? organizations that really understand this idea of when you push somebody up, you go up with them. You push somebody down, you go down with them. Tai yra apie mokytos ir organizacijas, kurios moko, kad jeigu tu kažką pakilėjai, tai ir pats pakylė, ir jeigu kažką tempi žemyn, tai ir pats So leidėsi. I will give you my analysis for what it's Tada aš worth. jums suteiksiu savo tokį pastebėjimus, analizę, kiek jį verta. When you have a philosophy Kuomet turi filosofiją, like we do, which is all about care, respect, and appreciation, kur yra kaip mūsų, vien tik kalba eina apie pagarbą, dėkingumą ir rūpestį. and we see any lack of these in our organization, what does Ir, it mean? ir pamatome savo organizacijoje šių dalykų trūkumą, ką tai reiškia? It means we're not focused on applying those principles within our temples or projects. It's just principles in a book, but they don't get taken out of the book and consciously applied and talked about and practiced and encouraged and talked about, practiced, encouraged, talked about, practiced, encouraged over and over and over again until we start seeing it showing up in the culture everywhere from top to bottom. Tai reiškia, kad mūsų judėjimas nesusitelkia ties šių dalykų, šių praktinių dalykų taikymu. Tai yra taikymo šventyklose, kasdienime gyvenime judėjime. Ir tai lieka tokie principai parašyti knygose, bet neįrašti mūsų širdise, mūsų gyvenimuose. Mes juos turime apie juos kalbėti, kartoti, mokytis, kalbėti, kartoti, mokytis, kalbėti, kartoti, mokytis, kol viskas tampa nuo padangių iki žemės, persmelta tais principais. Just like we're now doing a japa retreat. So when we focus on japa, what happens? It gets better. Pavyzdžiui, mes atliekame džapos retritus. Ir kas nutinka, kai mes juos atliekame, tai džapa pagerėja. When you don't focus on it, then, your japa is okay, sometimes not okay, sometimes really bad, sometimes good. But when you focus on it, make a conscious effort, then generally everyone's japa gets better. Kuomet mes nesusikoncentruojame, nesusitelkiame į džapos kokybę, tai būna tokia tai bloga, tai vidutiniška, tai labai bloga, tai gera. Bet kai mes susitelkiame ir sąmoningai kartojame džapą ir padedame kitiems, tai ji tampa geresnė. It's kind of normal, right? Tai normalu, įprasta, ar ne? So we're taking something out of the books, we're focusing on it, we're turning it into systems, strategies, tools. We're really ensuring that it's going to happen. Tad mes paėmėme kažką iš knygų, ties to susitelkėme, sukūrėme planus, strategijas, įrankius ir įsitikiname, kad tai veiks. So why don't we do that enough? Like, why don't we do that with care, with respect, with appreciation? Why don't we do it with all those things?
Tad kodėl mes to nedarome pakankamai su pagarba, dėkingumu ir rūpesčiu? Kodėl nesuteikime pakankamai dėmesio šiems dalykams? Because many of us think we don't have to. It will just manifest as we advance. Dėl to, kad dauguma mąsto, jog mums nereikia to daryti. Daug kas galvoja, kad šie dalykai tiesiog savaime apsireikš, kuomet mes tobulėsime. Okay. I don't want to argue with that, but I will argue with it anyway. Gerai, aš nenorėčiau su tuo ginčytis, bet vis dėlto ginčysis. That is our philosophy. It will manifest. Tai yra mūsų filosofija, kad tai apsireikš. It's just a question of how long you want to wait for it to manifest. Klausimas, kiek ilgai nori laukti, kad tai apsireikštų. And will it manifest in everyone in the temple at the same time? In the same way, to the same degree. Ir tai apsireikš tuo pačiu metu visų šventyklos bendruomenės narių širdise, tuo pačiu metu, tokiu pačiu būdu. Then naturally the question will come up, if it is all meant to manifest through the process of bhakti, then why are we having this class in the first place? Because it's not manifesting. Ir natūraliai kils klausimas, tai jeigu tai apsireikš savaime, tai ką mes turime šią paskaitą, kodėl tai vis dar neapsireiškia? You agree? Ar sutinkate? Adamas, you agree? Does it make sense? Yes, completely. Okay, good. So then I would ask the question, how can I be more caring? How can we as a community be more caring? That's where it starts. Ask the question. How can we be more respectful? And how can we be more appreciative, empathetic? Tuomet iškelkime savo, užduokime tą klausimą. Kaip mums tapti patiems labiau pagarbiems, rūpestingesniems ir dėkingesniems? Kaip patobulinti šias savybės savyje? Get the philosophy out of the books by asking those questions. How can we do it in real life? Paimkite filosofiją iš knygų ir užduokite savo klausimą, kaip tai pritaikyti realybėje savo gyvenime. You know, like sometimes a husband will say to his wife, I love you, and she'll say, I know you do, but it doesn't show. Kaip, pavyzdžiui, kartais vyras, tarkim, sako žmonai, kad aš tave myliu. Ir žmona sako, taip, aš žinau, bet vis dėlto neapsireiškia tavo meilė. And she'll say, if you love me, then you would do this, you would do this. She's defining what it actually looks like in action. Ir jie apibrėžtų, tuomet jis sakytų, kaip veiksme apsireikštų tą meilę, ką jis turėtų daryti, kad įrodytų, pagrįstų savo meilę, tos žodžius. And so we need to know that individually, and we need to know that communally. What does it look like in our interactions? What does care, respect, appreciation actually look like? Bet mes turime suvokti tiek asmeniškai, tiek bendruomeniškai šių savybių sąveikas ir ką reiškia būtent pagarba, rūpestis ir dėkingumas, kaip tai atrodo gyvai. And it's really important that we analyze ourselves. How are we doing in these areas? Labai, labai svarbu suvokti, kaip mums sekasi šiose srityse, paanalizuoti save. Yeah, we all tend to be a bit selfish, so it's not always easy to care for others. Žinoma, mes esame linkę tokį, bent jau šiokį tokį savanaudiškumą ir mums sunku rūpintis kitais. If you're a parent, sometimes you're hungry, you're about ready to eat, you're starving, and your kid will come and just eat it. Sorry, Maharaj, who will come? Your kid will just eat what you want to eat. Žodžiu, pavyzdžiui, esi tėvas ir tu esi labai alkanas, jau pasiruošęs kažką suvalgyti, bet atbėgs vaikas netyčia, greitai ir suvalgys tai, ką tu pasiruošęs būti. You know, to be a father, a mother, a friend, a leader, you can't be selfish. Žodžiu, būti tėvu, draugu, vedliu, lyderiu, tai tu negali būti savanaudiškas. There's a book in America, and the title of the book is Leaders Eat Last. Amerikoje yra knyga pavadinimu, kur sakoma, kad lyderiai ar vadovai valgo paskutiniai. So we should reflect on our
selfishness, and selflessness. Taigi mes turėtume pamastyti apie savo naudiškumą ir nesavanaudiškumą. Now, respect is a difficult one Dabar pagarba yra labai sudėtingas dalykas. because to respect someone, you have to be free of pride. Bet kad iš tiesų galėtum kažką gerbti, turi būti laisvas nuo puikybės. And that's not easy. Ir tai nėra lengva. We have to see it. To respect others, we can't think that we are different from them or especially unique and better. Kad galėtume gerbti kitus, mes neturime matyti savęs kaip skirtingų nuo kitų kažkuo geresniu ar No. ypatingai išskirtiniu. Maybe I can do something better than you, but it doesn't mean that I am better than you. Galbūt aš galiu kažką padaryti geriau nei tu, bet tai nereiškia, kad aš esu geresnis nei tu. That's the trick of pride, isn't it? Tai toks puikybės triukas. Because I can do something better than you, that means I'm better than you. It does not mean I'm better than you. It just means I can do something better than you. Mąstome, kad jeigu atliekame kažką geriau nei kiti, tai ir esame iš tiesų geresni nei kiti, bet iš tiesų taip nėra. Ta prasme, kad jeigu tu atlieki kažką geriau nei kitas, nesi geresnis nei kitas. So this is something I think we all have to work on because probably this is where, as conditioned souls, we're most deficient. It's the area of pride. Ir manau, kad tai yra sritis, ties kuria mums reikia daugiausiai dėti pastangų, nes tame turime didžiausią trūkumą, tai yra turime didelę puikybę. As far as appreciation, I can explain to you what I've seen in the lives of devotees who are very good at this. Ir kas susijęs su dėkingumu, aš galiu kai ką papasakoti iš atsidavusių, kurie tame yra labai pažengę. I've noticed this amazing quality of devotees who are appreciative. They somehow or other, they just don't notice the bad qualities of other people. They only notice the good. It's their nature to see it that way. Pastebėjau, kad tie atsidavusiai, kurie turi tą dėkingumo savybę, tai kad jie tiesiog nemato trūkumo, jie mato tik tai, kas gera, jiems tai yra tiesiog kaip prigimtyje. And if you're not like that, but ask yourself the question, or come to the realization that basically people have both good and bad qualities, and I have to make the choice of which qualities I want to focus on. Ir jeigu jau kyla kažkoks nepasitenkinimas tam tikromis savybėmis, tuomet jie pamąsto, kad žmogus turi tiek gerų, tiek blogų savybių. Klausimas, ties kuo aš norėčiau susitelkti. I was years ago, I was with a god brother, and he was very much reflecting on this lack of appreciation that he was seeing, or not lack of appreciation, the criticism. He was seeing a lot of criticism of his god brothers and other leaders. Prieš daugelį metų aš kalbėjau su savo Dievo broliu, jis man labai daug pasakojo apie šią temą, ne tiek to nedėkingumo, bet apie daug kritiškumo, kurį jis matė kitose dvasios broliuose. And he himself had been very critical at certain times of his life. Ir jis pats tam tikrai savo gyvenimo momentais būdavo labai kritiškas. And he had, how should I say? Let's say he had some realization about how bad that was, and he stopped doing it. Ir jis turėjo, kaip čia pasakius, tokį, suvokimą, kad tai yra blogai, ir jis nustojo tai daryti. And then he heard some criticism of a devotee. Tuomet jis išgirdo kartą vieno atsidavusio kritiką. And sometimes devotees are criticized for very little things. Ir kartais atsidavusiai yra kritikuojami dėl visiškų menkniekių. And when he heard that criticism, he said, why can't we just appreciate the devotees? Why do we have to always criticize them? It was coming from his heart. It was like a frustration. Ir kuomet jis išgirdo tą kritiką, jis uždavė klausimą, kodėl mes turime kritikuoti, kodėl mes negalime tiesiog priimti atsidavusių, kokie jie yra. Tai kilo natūraliai iš jo vidaus. Yeah. So that's where we want to come to. We want to come to that point. Tad mes norime prieiti iki šios padėties. Where
we kind of start despising criticism and really, really appreciating when we do it and when other people do it. Mums reiktų nekęsti tos kritikos ir kaip tik būti dėkingiams už dėkingumą, tai yra tą priimti priėmimą. And I think it's super important for us to understand that when we criticize, we degrade ourselves and we degrade all the people who hear us. Ir labai, labai ypatingai svarbu suprasti, kad kuomet mes kritikuojame, mes patys degraduojame ir verčiame degraduoti visus kitus, kurie tai girdi. And we elevate all the people, we elevate ourselves and we elevate all the people who hear us when we appreciate. Ir mes pakilėjame visus tuos ir pačius save, kuomet kažką šloviname, giriame, dėkojame. And I would suggest we all ask ourselves a question when we criticize. Ir pasiūlyčiau mums visiems užduoti savo tokį klausimą, kuomet kažką kritikuojame. And the question is, what is wrong with me that I need to criticize? Klausimas yra toks, kas yra tokio blogo su manimi, kad man reikia kažką kritikuoti. Because the problem is we think nothing's wrong with me and everything is wrong with the person I'm criticizing, which is why I'm criticizing them. Nes bėda yra tame, kad mes mąstome, jog su mumis viskas yra gerai, o su kitais viskas yra blogai. Ir būtent dėl to kritikuojame kitus. Krista is going to make up a list of all the mantras from this class and she's going to send it to you. You'll get a summary of the class soon. Okay? Krista čia sudarys tokį mantrų sąrašą ir atsiųs vėliau jums po paskaitos. This question is really important. Šis klausimas yra ypatingai svarbus. Seriously important. Labai rimtai svarbus. In fact, I think you should write it on the wall of your temple. Make a big sign. Manau, kad jums tai reikėtų užsirašyti ant savo šventyklos sienos, padaryti tokį didelį užrašą. Thought of the week. Savaitės mintis. Or maybe the thought of a lifetime. Arba galbūt viso gyvenimo mintis. Ask yourself when you criticize, what is wrong with me that I need to criticize? Kuomet kritikuoji kitus, užduok savo klausimą, kas ne taip su manimi, kad aš kritikuoju kitus. Or why can I not appreciate this? What is wrong with me that I cannot appreciate this devotee? Ir kas tokio blogo su manimi, kas yra netvarkoj su manimi, kad aš negaliu priimti šio atsidavusio. Hare Krishna. Okay, the heart of a Vaishnava. What is in the heart of a Vaishnava? Gerai, tai dabar Vaišnavo širdis, kas to Vaišnavo širdyje yra? Yeah, I think we all know the heart of what the heart of a Vaishnava is. Manau, kad iš tiesų visi žinome, kas yra Vaišnavo širdis. If you want the heart of a Vaishnava, which I'm sure you do, you have to eliminate all the things that are not in the heart of a Vaishnava. Jeigu tu nori turėti Vaišnavo širdį, ko aš tikrai esu įsitikinęs, kad nori, tau reikia pašalinti visus dalykus, ko nėra Vaišnavo širdyje. And you have to bring in all the things that are in the heart of a Vaishnava. If you want to be a Vaishnava. Ir atnešti visus tuos dalykus į širdį, kurie yra Vaišnavo širdyje, jeigu tik nori būti Vaišnavo. And don't ever think it doesn't matter because I can distribute a lot of books. Ir niekuomet negalvokite, kad tai nėra svarbu, nes aš galiu išplatinti labai daug knygų. It doesn't matter because I do 6 artiks a day. Tai negalvokite, kad tai nėra svarbu, jeigu atliekate 6 artikų per dieną. It doesn't matter because I've been temple president here for 10 years. Tai nėra svarbu, kad aš čia esu šventyklos prezidentas jau 10 metų. That is the trap, the big trap. Tai yra tokie dideli spąstai. I can leave the garbage in my heart because I do this service. That's a trap. It's not true. Galiu savo širdyje palikti šiukšles, kadangi atlieku šias tarnystės, bet tai nėra tiesa. So if you want the heart of a Vaishnava, obviously you have to take out what is not in the heart of a Vaishnava and put in what is. Pretty simple. Bet akivaizdu, jeigu nori turėti Vaišnavo širdį, reikia pašalinti visas šiukšles iš širdies ir atnešti visus tos gerus dalykus, kurie yra Vaišnavo širdyje. Tai paprasta. And so these are the questions we ask ourselves. Why am I not caring enough? Why am I so critical?
Why am I not appreciative enough? Why am I not empathetic? Whatever it is you're not, ask yourself why. Try to figure it out. Tad būtent tokius klausimus ir turime savo užduoti. Kodėl aš nesu pakankamai pagarbus, nesu pakankamai rūpestingas, esu per daug kritiškas, nesu pakankamai empatiškas. Tiesiog reikia užduoti savo klausimus ir tirti save. And don't blame it on your mother. Ir nekaltinkit savo motinos. But probably more important question is, what can I do to have the heart of a Vaishnava? How must I act? What can I do right now? Turbūt dar svarbesnis klausimas, kurį turime savo užduoti, tai kaip turėčiau veikti, ką turėčiau daryti, kad turėčiau Vaišnavo širdį. Because even if you don't have the heart, you can still act as if you have the heart. Mat, net jeigu ir neturi tos širdies, tu gali veikti, tarsi turėtum ją. So, Krista, is there anything else I need to talk about before we ask for questions? Anything that was in your mind that I should cover? I honestly think you covered most of it with what you spoke about. All right. What's the part that I didn't cover? If I covered most, there must be something left. I'm just going to have a look at the document. Oh yeah, there is also one aspect, importance of relationships instead of fault finding and being fanatical or controlling. Did you cover that as well, or? Indirectly, but we can Okay. look at it for a minute. Well, good relationships. I think it's obvious why we need good relationships, isn't it? Manau, kad yra akivaizdu, kodėl mums reikalingi geri santykiai, ar ne? But particularly, bad relationships have a bad effect on our Krishna consciousness and on everything. Bad relations have bad effect on everything. Tačiau ypatingai galima išskirti, kad blogi santykiai kenkia mūsų Krišnos sąmonei ir iš tiesų blogi santykiai kenkia viskam. Yeah. And Krishna, you can please Krishna when you please Vaishnavas. So if you have a bad relationship with a Vaishnava, it's displeasing to Krishna. Jūs galite patenkinti Krišną, patenkinę jo atsidavusius, tad jeigu neturite gerų santykių su jo atsidavusiais, tai bus sudėtinga patenkinti Krišną. And again, it's one of those questions. If I have a lot of bad relationships, if I have a lot of bad relationships, then naturally I should ask, what's going on here? Why? Ir vėlgi natūraliai gali kilti klausimas. Jeigu aš turiu daug blogų santykių, tai kas blogai? Is there nothing wrong with me and something wrong with everybody else? Or maybe something wrong with me and not something so wrong with everybody else? Ar nėra nieko blogo su manimi ir viskas yra blogai su kitais? Ar vis dėlto iš tiesų kažkas yra blogai su manimi, bet nėra nieko blogo su kitais? You know, you're on your 7th marriage and you're still blaming all your former spouses for being problems. Pavyzdžiui, jeigu jūs pastoviai kaltinate, ieškote trūkumus savo santuokoje ir nuolat kaltinate savo, antras pusės, kad jie kalti dėl nevykusios santuokos. Have you seen that before? Ar teko jums tai matyti anksčiau? Yeah, my wives, they're all bad people. Visos mano buvusios žmonos, jos blogi žmonės. Yeah. That would be my suggestion. If there's a bad relationship, inquire, what can you do to make it better? What did you do to make it bad, if anything? Tai toks būtų mano pasiūlymas, užduoti savo klausimą, kas yra netvarkoje su manimi, kad mano santykiai su kažkuo blogai ir ką aš padariau blogai, kad jie tokie tapo. But I would make one disclaimer. There are people who you cannot have a good relationship with. Krishna created people like that. I'm sorry to say, but they exist. Norėčiau tokią pridėti pastabą, kad su kai kuriais žmonėmis neįmanoma turėti gerų santykių, labai gaila, bet taip yra. And the more you try to have a good relationship, eventually the worse it gets. Ir kuo labiau stengiasi kurti geresnius santykius, tuo blogesnė jie tampa.
That's just a disclaimer. It does happen. Tai pastaba, kad nutinka kartais. Not so common, but it happens. Tai nėra labai įprasta, bet nutinka. So why don't we take some questions? Tad kodėl mums nepriėmus kažkiek klausimų? You can put your question in the chat, or you can unmute yourself and ask a question. Put your question on Facebook, we'll transfer it. And I think we already have some questions, don't we? Yes, Guru Maharaj. So why don't you just ask the questions? Okay. Aš gal tik tai trumpam išversiu, jeigu norit užduoti klausimus, tai galit parašyti juos pokalbių langelį arba tiesiog įjungti savo mikrofoną ir užduoti juos. So, first question from Ajayani Taidasa is, we are very judgmental while doing service. How to overcome this challenge? Judge yourself. Tad pirmas klausimas, kad mes esame labai tokie linkę iš anksto spręsti apie kitus, kuomet darome tarnystę ir kaip įveikti šį iššūkį. Next question. What was the answer? Judge yourself? Judge yourself. Tai žodžiu atsakymas, kad teiskite save, spręskite apie save ir tada jau kitas klausimas. Instead of fixing somebody else, fix yourself. Vietoj to, kad taisytumėte kitus, taisykite save. I mean, I don't mean beat yourself up. I just mean, put your focus on what you need to work on and don't worry about fixing other people. Aš nesakau jums savęs mušti ir peikti, bet tiesiog užduokite savo klausimą, kas su jumis netvarko ir nustokit kritikuoti kitus. Okay, I'll ask you a question right now, Ajayani Tai. Who would you like to fix? You have a list of people you'd like to fix? Taigi dabar aš My užduosiu second tokį question klausimą. is, are you on that list also? Ar turite kažkokį žmonių sąrašą, kuriuos norėtumėte pakeisti, tai yra sutvarkyti, pataisyti? Ar tame sąraše esate jūs pats, Ajayani Tai Prabhu? All right, I'm having fun with you, Ajayani Tai, but this is for everybody. Aš tiesiog su jumis, Ajayani Tai Prabhu, linksminuosi, bet čia tinka visiems. I know for a fact sometimes we get obsessed with fixing people and we have our list of people we want to fix and we're not on the list. Aš turiu omenyje, kad mes kartais labai įninkame į pastangas pakeisti kitus, bet pamirštame įnešti pokyčius savyje. What I'm suggesting is erase those other names and pen your name in on that list. Tai aš siūlyčiau išbraukti iš to pokyčių sąrašo kitus žmonės ir rašyti savo vardą tame sąraše. And if you fix yourself, you'll set such a good example, they'll get inspired and they'll change. Ir jeigu ištaisysite save, būsite geras pavyzdys kitiems ir kiti pasikeis patys. Of course, if you're in charge, you're a Siksha guru, a senior, you can help them. But we're talking in general, just being bothered by people. Žinoma, jeigu jūs užimate tam tikras aukštesnes pareigas, esate šventyklos prezidentas, Siksha guru ar kažkas panašaus, tai jau yra truputį kita padėtis. We have a question. I just saw it. I want to ask it because it's a funny question. Tad yra toks klausimas, kurį ką tik pamačiau, tai juokingas ir aš norėčiau jį pasakyti. Why did Krishna create bad people? Kodėl Krishna sukūrė blogus žmonės? He just created people. Jis tiesiog sukūrė žmonės. And we decided to become bad. O mes nusprendėme tapti blogais. Actually, he only created good people. Iš tiesų, Krishna sukūrė tik gerus žmonės. And the good people decided to become bad people. Ir geri žmonės nusprendė tapti blogais. So you can decide to become good now. Tad dabar galite priimti sprendimą tapti gerais. Okay? Ar tinka? You know, the example Prabhupada gave, you face the sun and it's all light. You turn your back to the sun and then in front of you are shadows. The sun didn't create the shadow, you did. Ir žinote, yra toks pavyzdys, kurį Šrila Prabhupada pateikė. Kuomet tu žiūri saulę, tu visas švieti, jeigu nusisuki, tai tampi tamsus ir atsiranda šešėlis. Ir saulė nesukūrė šešėlio, bet tu jį sukūrė.
Sunita, it's called conditioned soul, Sunita, tai yra vadinama sąlygota siela. conditioned by passion and ignorance. Tai yra sąlygojimas aistros ir neišmanimo. So that's where it comes from. Iš ten tai ir ateina. If you go in the coal mine, you're going to come out black. Jeigu patenki į komą ir how do you come out? Black. Ir išeini iš jos juodas. So if you're going to mess around with tamaguna, you're going to come out black. Tad jeigu tu žaisi su tamaguna, tapsi juodas. That's why there's some people who are black. Well, we'll say blue, red, and white. So the different modes of nature, blue, red, and white or yellow. Na, sakysim, You'll come out juoda, different bet- colors if you go in places with that color. So depending on the mode you associate with, that's how you come out. Tai, žodžiu, žmonės kartais įvardė tas gunas kaip mėlynos, raudonos ar baltos spalvos ir su kokia spalva besimaišysi, toks ir tapsi pats. If you are bad, don't blame Krishna. Jeigu esi blogas, nekaltink Krišnos. Say, Krishna, why did you make me bad? He'll say, I didn't make you bad. I made you good. You made yourself bad. Jeigu paklaustumėte Krišnos, kodėl tu padarai mane blogas? Jis, aš nepadariau tavęs blogo, aš Why padariau did tave you gerą, let bet me tu make pats save padarai myself blogą. bad? You shouldn't have let me make myself bad. Ir tuomet mes užduosime klausimą, Krišna, kodėl tu man leidai tapti blogu? Neturėjai And leisti man to. Krishna says, if I didn't let you make yourself bad, you would chastise me because you want your freedom to do whatever you damn please. That's what he would say. Ir Krišna sakytų, jeigu aš tau nebūčiau leidęs tapti blogu, tai tu būtum mane baręs, kad aš tau nesuteikiau laisvės ir priekaištautum man dėl kiekvienos smulkmenos. I don't know if he'd use those exact words, but basically that's what he would say. Galbūt jis nevartotų būtent tokių žodžių, bet iš esmės mintis būtų tokia. Okay, next question. Kitas klausimas. Adomas, Vilnius, Avaras. There's some, Sorry, I was speaking without my microphone. yeah. I'm learning Lithuanian through your names. Okay, so we have 3 more questions. One of them was from me. So how to continue being understanding, caring, respectful if we don't see enough of it in our surroundings? Uh-huh. Gal ir išverstum Kristapatį klausimą. Gerai, tai aš išversiu tada, kaip toliau būti ar stengtis būti supratingu, rūpestingu ir pagarbiu, jeigu to nematai užtektinai to savo aplinkoje. You know, in one sense, you could say that's an impetus because nobody's doing it. Tam tikrą prasme galite sakyti, kad tai yra toks kaip tokia varomoji jėga, nes tai niekas You nedaro. know, a businessman gets inspired because he conceives of a product that's so much better than all the other products. It's like, there's so many bad products out there. Instead of being depressed, he's like, I'm going to create a better product. Na, va, toks yra verslininkų mąstymas, kuomet jie pastebi, kad yra labai daug netikusių produktų, jie mąsto, kaip padaryti kažką geresnį. Yeah, so like, I want to see more examples of this in our community. So I'm inspired to be an example. Why Bet not jeigu aš spread it noriu, around? jeigu bendruomenėje noriu pamatyti daugiau tokių gerų pavyzdžių, tapsiu Like- pats pirmas tokiu ir įkvėpsiu kitus. I went to one temple, and like nobody knew how to cook anything. It was torture to take prasadam there. Kuomet, pavyzdžiui, nuvykau į vieną šventyklą, ten niekas nemokėjo gaminti ir iš tiesų Let me pagerbti in the prasadą kitchen. buvo. Get me in the kitchen. I'm going to cook. Ir aš tiesiog šaukiau, kad leiskite mane virtuvę, aš gaminsiu. There's a few of us cooking. Na, iš tiesų buvo keli mūsų tokie vyrėjai. We were all foreigners. Visi buvome užsieniečiai. And they took prasadam, and you know what they said? We never Like knew comment- what prasadam was until today. Ir kuomet jie pagerbė prasadą, žinot, ką jie pasakė, kad mes iki šios dienos nežinojome, kas yra prasadas. So we were inspired. Mes buvome įkvėpti. Something like that. Kažkas panašaus. Sometimes there's a kirtan and it's all offbeat, and you go, give me the mridanga. I'll show you how to do it. It's something like that. Na, pavyzdžiui, vyksta kirtanas, kažkas, ar visi nepataiko į ritmą, tada jūs sakote, duokit man merdangą ir tuomet kažkaip panašiai pataisote padėtį. Now, if everyone tries to be a good example, that would be amazing.
Na ir jeigu kažkas sugebėtų parodyti pavyzdį, tai būtų nuostabu. So is that the second part of your question? If I do that, wouldn't it be taken as being prideful? Antra tavo klausimo dalis, jeigu aš taip elgčiausi, ar tai nebūtų priimta kaip iš puikybė? Taken by you as being prideful or taken by others as being prideful, or both? Ar tavęs pačios, ar kitų? By others, that if I do that, people will think, oh, she's proud, like she wants to show off or something. No, only people who are proud think like that. Tik išpuikę žmonės gali mąstyti, kad kažkas kitas yra išpuikęs, tai nereikia dėl to sukti galvos. We were talking the other day how when you see somebody chanting bad japa, sometimes you get really angry. Stop chanting like that. Vieną dieną čia kalbėjom, kad kuomet pamatai kažką prastai kartojantį džapą, tu labai supyksti ir norėtum šaukti, kad liaukis kartoti džapą. I hate you. Stop chanting like that. Nustok taip kartoti. But we know what they're saying is, I hate myself because I chant just like that, right? Bet iš tiesų mes suprantame, ką jie sako, kad aš nekenčiu savęs, nes būtent aš taip prastai kartoju. So sometimes when we're proud and we see another person who's proud, we hate them because we see our pride in them. You're so proud, you're so puffed up. It's autobiographical often. Dėl to, kad kai mes esame išpuikę ir pamatome kitus išpuikusius, mes suprantame, kad nekenčiame tų žmonių, nes mes patys tai turime. Tai yra tokia tarsi autobiografija. Oh, that devotee, he's so proud. Be careful who you accuse, because you usually accuse people of having the same problem you have. Oi, tas baktas toks išpuikęs, tai būkite atsargus su tais kaltinimais, nes dažniausiai tai, dėl ko jūs kaltinat kitus, turite patys savyje. Isn't it? Like do super humble devotees go around accusing people of being proud? I don't think so. Argi mes eitume ir kaltintume kitus puikybę, jeigu patys jos neturėtume? Abejoju. So there's some wisdom in the statement that beware of the accuser. Tad yra išminties tame pasakyme, kad saugokis kaltintojo. Because they're usually revealing their own problems. Nes jie dažniausiai atskleidžia savo bėdas. Okay, next question. Kitas klausimas. Okay, next question is again from Ajay Tai. Does the initiative of devotee care need to be initiated by temple president or as individual? Anybody? But the temple, obviously the temple president has to approve it. Na, atsakymas į klausimą, kas turėtų tą inicijuoti atsidavusių rūpybą, ar tai turėtų to užsimti šventyklos prezidentas ar asmeniškai. Žinoma, atsakymas yra, kad patys turime pradėti, bet tai turi sutapti su šventyklos prezidento nuotaika, sprendimu, žodžiu, jis turi palaikyti. In a sense, you could say it's initiated by each one of us, by our behavior. Iš esmės galime sakyti, kad tai pradžia tam rūpesčiai yra kiekviename iš mūsų elgesyje. It's not like you have a meeting of devotee care and you pull out a gun and say, okay, you're all going to care or I'll kill you. You know, we actually have to, you can't legislate care exactly. You can legislate programs that care, but you can't legislate care in people's hearts. So we all have to work on it. Tai neveikia tokiu principu, kad, pavyzdžiui, sėdime atsidavusių susirinkime, išsitraukime pistoletą, kiekvieną nusitaikymą ir verčiame juos, kad tu būsi rūpestingas ir taip toliau. Tai nėra išreikalaujama, tai yra, tas pokytis turi vykti kiekvieno širdyje. I'm just listening to the language. Tiesiog aš klausausi kalbos, kaip muzika. Sounds a little easier than Russian and Chinese. Skamba lengviau, truputį lengviau nei rusų ar kinų. Is it, Nadia, easier than Russian? Maybe, but it's very similar. I understand a couple of things. Different accent though, right? Yes, because it's the same family of languages. Yeah. Okay. Next question. Kitas klausimas. Next question is from Sureshwar Das. Guru Maharaj, as you said, there are some people with whom we cannot have good relationships since we are made like that. How to deal with such people? 3 cow lengths, so distance minimum.
Žodžiu, klausimas, vėl jūs sakėt, Guru Maharadžai, kad yra žmonių, su kuriais neįmanoma turėti gerų santykių, tai kaip išspręsti tą problemą? Ir Mahatma Prabhu sako, kad Yeah. Laikytis 3 kartus didesnį atstumą nuo jų. Prabhupada had this statement, respect from a distance. Ir Prabhupada turėjo tokį išsireiškimą, tai yra pagarba išlaikant atstumą. Sometimes people get along well if they stay at a distance. Kartais žmonės sutarė gerai, jeigu jie palaiko atstumą. That's why you have the statement, high fences make good neighbors. Dėl to yra toks pasakymas, kad aukštos tvoros sukuria gerus kaimynus. Yeah, so sometimes you can actually have good relationships with people if you don't get too close. Kartais galite turėti gerus santykius su žmonėmis, jeigu nepriartėjate per daug. And it's not expected that we would have good relationships with everybody. Ir nėra tikimas iš mūsų, kad su visais turėsime gerus santykius. Because not everybody's going to like you. Dėl to, kad ne visi tave mėgs. But it's important that we don't have offensive relations. We don't want to have offensive relationships, even if we can't have good relationships. Bet labai svarbu neturėti įžeidžiančių santykių. Jeigu jau mes negalime turėti gerų, tai bent jau neturėkime įžeidžiančių. Hare Krishna Prabhu, my Dandavats, nice to see you. And it ends there. You don't want to go any further because you just have different chemistry. Tiesiog užtenka pasakyti Hare Krishna Prabhu, nusilenkti, sitiesti Dandavatų ir to viskas ir baigėsi, nes tiesiog, chemija neleidžia kažkam toliau vystytis. But because you don't get along, Maya will come in and try to cause you to make offenses to one another. And that will start to have a negative impact on your bhakti. Tačiau jeigu jūs nesutarėte, tai yra bėda, kad Maja įsiterps toje vietoje ir jūs norėsite įžeisti kitus ir tuomet tai pakenks jūsų praktikai, jūsų bhakti. So then Sureshwar Prabhu is saying that sometimes people will take advantage of you. Taigi kartais Sureshwara Prabhu žmonės norės jumis pasinaudoti ir pasinaudos. It's not wrong to protect yourself from that. Tad nėra blogai nuo to apsiginti. Especially if we have to protect our devotional service or protect the temple. Ir ypatingai, jeigu mes turime apginti savo atsidavimo tarnystę arba šventyklą. Protect our families. Savo šeimas apginti. And even protect our own sanity. Arba netgi savo sveikatą. You know, like a lot of devotees, they'll say, I don't have the bandwidth to deal with so many things. In other words, there's like only so much I can deal with. I have to create some boundary. Ir kartais atsidavusi pasakys, kad aš galėčiau susitvarkyti su tam tikrais dalykais, turiu sukurti tam tikras ribas. So that's okay, because your motive is to be fit for service. Ir tai yra gerai, nes jūsų motyvas yra būti tinkamam atlikti tarnystę. So I'm not going to allow this person to disturb my service, so I have to create boundaries. Aš negaliu leisti šiam asmeniui trukdyti mano atsidavimo tarnystės, tad nustatysiu tam tikras ribas. As long as you have the right motive, it's not a problem. Kol turi tinkamą motyvą, tai nėra bėda. You know, it's interesting that sometimes devotees didn't get along, and Prabhupada did not try to get them to get along. He just sent them to 2 different countries. Žinote, labai įdomus dalykas, kad kuomet, pavyzdžiui, Prabhupados laikais mokiniai nesutardavo, tai jis ir nesistengė jų sutaikyti, bet tiesiog išsiųsdavo į 2 skirtingas valstybės. It's like he recognized these 2 people will never get along. Why waste any energy trying to get them to get along? Just you go to Japan and you go to China and the problem solved. Jis tiesiog atpažindavo, Prabhupada atpažindavo, kad šitie 2 nesugebės niekuomet tarpusavėje gerai sutarti, tad vieną išsiųsiu į Japoniją, kitą į Kiniją. You have 3 temples in Bangalore, so you can choose which one to go to if needed. Bangalore jūs turite 3 šventyklas, tad galite pasirinkti, kur keliauti, jeigu jums yra toks poreikis. Where I live in Alachua, there's 7,000 people in 20 churches, so the Christians have lots of choices. Ten, kur aš gyvenu, Alachoje, ten yra 7,000 žmonių ir 22 bažnyčios, tad žmonės gali labai lengvai pasiskirstyti, kur keliauti. But, my hope is that even if we
we don't get along, we can still be friends on some level. Mano viltis yra tokia, kad jeigu mes ir gerai nesutarėme, vis dėlto galima būti draugais tam tikrų lygmenių. And be respectful. Ir būti pagarbus. Next question. Kitas klausimas. So the last question from the chat is from Sunita. How do we deal with non-devotees who don't understand qualities of care, respect, and appreciation? Do we need to tolerate? Klausimas iš Sunitos, kaip mums elgtis su neatsidavusiais, kurie nesupranta šių rūpesčio, pagarbos ir dėkingumo priėmimo savybių. Kaip mums toleruoti tai? Ar mums reikia toleruoti? Tolerate may not be the best word. Na, tas toleravimas, tolerancija galbūt ne pats tinkamiausias žodis. If someone is not consciously trying to improve themselves, we can't necessarily expect that they'll be sensitive, caring, appreciative, and so forth. Nes jeigu kažkas nesistengia, tiesiog nededa pastangų, taptų rūpestingas, pagarbus ar priimantis, na, tai netinka tas žodis. Also, some people have a difficult history and they may not be caring or not have good qualities because of what's happened to them in life, not because they're bad, but just bad things happened, right? Kai kurių žmonių praeitis gali būti labai sudėtinga ir, na, jie nėra blogi, bet tiesiog jie nematė pavyzdžių ir, na, nemoka taip elgtis. You meet some guy, you don't meet him, but you find about some guy, he's a thief, he's robbed so many banks. You think, oh, what a bad guy. Na, tarkim, sužinai apie kažkokį asmenį, kad jis yra vagis, nenaudėlis, plėšia bankus ir jūs mąstysite, oi, koks blogas žmogus. And then you go into his history and see how he was raised and you think, well, if I was raised like that, I'd probably be a bank robber also. Bet tuomet atsigręžia jo praeitį, supranti, kaip jis augo ir pagalvoja, kad jo, jeigu aš būčiau ir pats taip augęs, tai elgčiausi taip pat ir būčiau bankų plėšikas. Or maybe worse. Galbūt dar blogiau. So it's no longer are you tolerating, but now you're understanding to some degree what they've gone through that's made them that way. Ta dabar jau tai vadinama netolerancija, bet suvokimu, įsigilinimu į to žmogaus praeitį ir, na, priėmimą. You know, I was in Scotland leaving the airport for a morning flight. Kartą buvau Škotijoje ir turėjau rytinį skrydį, tai buvau oro uoste. In Scotland? Are you eating some barfi in Scotland, you know? Suvalgiau Škotijoje barfi. And so, I'm serious. There was a restaurant, and the restaurant was kind of like right out in the airport, like kind of next to where you sit. These tables were everywhere. Bet rimtai, ten buvo oro uoste restoranas ir staliukai buvo išdėstyti tiesiog prie pat vietų, kur tu sėdi ir lauki skrydžio. And this was the morning. Ir tai buvo rytas. And nobody had orange juice on their table. Ir niekas ant savo stalo neturėjo apelsinų sulčių. Every single table had beer on it. Kiekvienas staliukas turėjo pasistatęs alaus. For breakfast. Pusryčiams. I think that's the culture, you know, in Scotland. Eh? Aš manau, kad tokia Škotijos kultūra. So, you know, we don't think, oh, these people, how horrible. We understand that's probably what their parents did, you know. They drank beer for breakfast. It's just normal. Ir mes negalvojame, oi, kokie blogi žmonės. Mes manome, kad, na, turbūt jų tėvai tą patį darė ir seneliai, tai pas juos tai yra įprasta. Ivras is very compassionate. He goes, yeah, it's just a fermented grain drink. You know, it's very healthy for you. Barley and malt. Yeah, it's great. Aivaras toks labai gailestingas, jiems jis tai įvardė kaip fermentuotas grūdų sultis. If you want to spread Krishna consciousness, you actually have to love the people you're spreading it to. So you have to, you know, understand where they're coming from. Because if you just condemn them, it doesn't work. You can't help them if you're condemning them. At least condemning them in your mind. Jeigu nori skleisti Krišnos sąmonę, tai negali smerkti žmonių
turi juos suprasti, būti jiems gailestingas ir tik taip gali kažko jiems padėti, juos suprasdamas. So it's, you always think not what they are, but what happened to them in their life that made them that way, because they're just products of their environment. Taigi reikia pabandyti suprasti, kokia buvo tų žmonių praeitis ir kokia istorija, kas juos privertė elgtis taip, kaip jie dabar elgiasi, kodėl jie tokie yra. Yeah. Okay. I think it's a really good question, and I think it's important to understand the answer. Manau, kad tai labai svarbus klausimas ir svarbu suprasti atsakymą. So now, Sunita, let's go and imagine you're Prabhupada in 1965 and you're walking into 26 Second Avenue to give a class, and you walk through the back door into the temple, because that's coming from your apartment. And all of a sudden you see these very strange looking creatures sitting in the temple. Tad įsivaizduokite, Sunita, dabar save Prabhupados vietoje, tai yra tais 1970 kažkuriais metais, einate 26 Avenue, einate skaityti paskaitos ir einate iš savo kambario ir sutinkate daugybę tokių keistų, svirduliuojančių veikėjų. And we know that Prabhupada saw the goodness inside those very dark faces behind the beards and the long hair. He saw the goodness, the spirit soul there, right? Ir šito Prabhupada jis sugebėjo žvelgti gerumą tuose tamsiuose, ilgais plaukais apaugusius, purvinuose žmonėse. There's a beautiful saying which we can adopt. It said, you should try to see people not as they are, but as they can become, because that will help them become like that. Ir yra tokia mintis, kad reikia žmonės matyti ne tokius, kokie jie yra, bet tokius, kokius mes juos norėtume matyti, tai yra geresnius, nes tai jiems padės. And any of you that I deal with, you should know, I don't see you as you are, I see you as you will become, or how I would like to see you become. So you're beating yourself up, I'm so bad, and I don't even see the bad part, I just see what you can become. What I would suggest you see yourself that way, but at least that's the way we should see other people. Ir kaip, pavyzdžiui, aš elgiuosi su kiekvienu iš jūsų, aš stengiuosi matyti tik gerus dalykus jumise. Ir tai yra matau jūs tokius, kokiais jūs galėtumėte tapti, ir kuomet jūs nuolat save kaltinate ir smerkite, aš to nepabrėžiu, aš mąstau ir žinau, kad jūs galite tapti geresniai. I would say, as they can become, yeah. Like see you as you can become. Not as you will, well, maybe that's okay, but as you can. Yeah. Tai reiškia matyti žmonės ne kokie jie taps, bet kokie jie gali tapti. So, Prabhupada showed that example. He never condemned someone unless they come up and said, I'm God. But he wouldn't condemn them for who they were, their fallen condition. Taigi, šito Prabhupada niekuomet nieko nesmergdavo, nebent, pavyzdžiui, būdavo, kad kažkas sakydavo, aš esu Dievas, bet vis tiek jis jų nesmergdavo, nenurašydavo kaip žmonių. So when Prabhupada saw all those people, he didn't turn around and walk out the back door and go, this is useless. He never did that. Tad, kuomet šilo Prabhupada pamatė visus tos žmonės, jis neapsisuko ir neišėjo, jis nepasakė, kad tai yra beviltiška. And Prabhupada always said, you American people, you're very good. Ir Prabhupada visuomet sakydavo, jūs amerikiečiai esate labai geri žmonės. We can say that to any of you. You Lithuanian people, you're very good, just misguided. Mes galime tai sakyti visiems. Jūs lietuviai, pavyzdžiui, esate labai geri žmonės, tiesiog neteisingai kryptim nuėjote. Does that make sense? Ar tai aišku? And then the other thing Prabhupada said is, he said, how can you condemn them? You were just like them also. Ir kitas dalykas, kuris sakydavo Prabhupada, kaip jūs galite smerkti kitus, jeigu patys tokie buvo. Not like you're some avatar or something. Nejaugi tu esi kažkoks avatar ar kažkas. You never did anything bad. Niekuomet nepadarai nieko blogo. Kali Yuga, it's so messed up. You can't really judge people by these externals because the people can change very quickly if they're in the right environment.
Kali juga yra tokia sujaukta, kad mes negalime iš anksto spręsti, kurio teisti kitų, nes jie visi gali per laiką pasikeisti, tie žmonės, kurie turi trūkumų dabar. Yeah. So we see the good in people and we see the potential devotee in people. Tad mes matome tai, kas yra geras žmonės ir mes matome tą atsidavusio potencialą juose, tą galimybę. And when you start seeing people, especially people that are interested in Krishna consciousness, when you start seeing them as devotees, they start becoming devotees just because it's like how you deal with them like they're devotees and they kind of just follow that. It's very mystical. Ir ypatingai, kuomet pamatote žmonės, kurie domisi Krišnos sąmonę, jūs juos jau matote kaip atsidavusius. Ir tas toks matymas padeda jiems iš tikrųjų tapti atsidavusiais. You know, I'm always amazed at how Prabhupada was preaching in 1965 and 66. It was like he was preaching to devotees and these people hadn't heard anything. It's quite amazing if you go to those lectures. See, he's almost dealing with them like you know all this. Žinot, aš esu labai apstulbęs tų laikų, Šilos Prabhupados paskaitomis 65-66 metų laikų, kai jis kalbėdavo su tais naujais žmonėmis, kurie nieko nenutikė, tarsi jie viską suprastų. And what's even more amazing is the people there picked up on it, like they were devotees for 100 lifetimes. Ir kas dar nuostabiau, kad tie žmonės iš tiesų užsikabino ir jie elgėsi taip, tarsi būtų praktikavę tai šimtus gyvenimų. You want to have some transcendental fun? Listen to the morning walks and listen to the conversation and questions that are being asked. All the devotees are like 2 or 3 years, 4 years in the movement. They're asking like these questions like they've been devotees 100 lifetimes. Nori transcendentinių linksmybių, pasiklausykit Šilos Prabhupados rytinio pasivaikščiojimo. Ir tie mokiniai, kurie buvo atsidavusi kokius tik tai 2-3 metus, jie užduoda tokius klausimus, tarsi būtų šimtus gyvenimų buvo atsidavusiais. And part of the reason is because that's how Prabhupada dealt with them. He didn't deal with them like babies. He dealt with them like, you're a devotee. This is what you need to know. Ir iš dalies tai buvo dėl to, kad Šila Prabhupada elgėsi su jais ne kaip su vaikais, bet kaip su labai brandžiais atsidavusiais. Tarsi jie viską patys suprastų. Yes, Sydney, one time he said 90% common sense. Sydney was asking, did Prabhupada say 90% common sense? Žodžiu, Sydney klausė, ar Prabhupada sakė, kad 90% turi būti bendro, sveikos nuovokos? But it's powerful. If you deal with people, if you see people as devotees, it creates this kind of energy where they start to become devotees, a little bit at least. Taip, tai yra labai svarbu, jeigu mes matome kitus kaip atsidavusius, tai jie pradeda, jeigu ne visiškai, tai bent iš dalies elgtis kaip atsidavusiai. And everybody is a devotee. Ir iš tiesų visi yra atsidavusiai. So what's the problem? Tad kame bėda? So Sunita, you can see everybody at work as devotees, they just forgot. Tad Sunita gali pamatyti, suprasti praktiškai, kad visi yra atsidavusiai, tiesiog jie pamiršo. So on Monday morning, you can go up to them and say, you're a devotee, you just forgot. I just wanted to remind you. Ir ryte atėjus į darbą galite sakyti savo kolegams, jūs esate atsidavusi, tiesiog tai pamiršote ir aš jums noriu tai priminti. And then on Tuesday morning, you can move in the Brahmacharya ashram because you'll be fired. O antradienio rytą galite keliauti Brahmacharya ashramą, nes tą dieną būsite atleista. Hare Krishna. Anything else? Galbūt dar kažkas? No more questions in the chat, Guru Maharaj. Okay. Good. Now I can take lunch. I'm starving. Nuostabu, dabar galėsiu papietauti, nes esu alkanas. Yeah. I was going to eat this morning. I got up very early. I was going to eat before. And then all of a sudden, before the japa, call him, do this, do that. It's like, Žodžiu, neturėjau kada normaliai pavalgyti. life is exciting. So exciting you don't get to eat. Gyvenimas toks nuostabus, kad net neturi kada pavalgyti. Anyway, it's good for your spiritual life. Bet tai yra naudinga dvasiniam gyvenimui. But yeah. So it's nice seeing all of you. Taigi malonu jūs visus buvo pamatyti. And
Hare Krishna to everyone. Yeah, why don't you all show your lotus face now? Kodėl jums visiems neparodžius savo lotusinių veidų? You can all show your face. We like to see your face. Labai norėčiau pamatyti jūsų veidus. Hare Krishna. From all over, we have real live Lithuanians with us. Wow. You know, I grew up in America. I didn't even know Lithuania was even existed. Žinot, aš užaugau Amerikoje ir net nežinau, kad Lietuva egzistuoja. Isn't that amazing? Ar tai nenuostabu? That's called a bona fide American. We're so proud. We don't even know like most of the people in the world exist. We just think. Tai vadinama, right? tai vadinama bona fide amerikiečių mąstymu, kad mes galvome, jog esame vieninteliai. We don't even know where other countries are, actually. If you give us a map, we don't know anything. Jeigu duotumėt mums žemėlapį, mes nežinotume, kad yra dar kitų valstybių. Yeah, most Americans just know where the closest McDonald's is. That's about it. Dauguma amerikiečių tai žino, kur yra artimiausias McDonald's. Especially where Sydney lives. I think that's all they know out there, right? Ypatingai ten, kur Sydney gyvena, turbūt tik tai ir tai žino žmonės. She lives in the heart of America. Gyvena Amerikos širdyje. Okay, we're just joking. Žodžiu, juokaujam. But there's some truth to it. Bet kažkiek tiesos tame yra. You agree, Sydney? Some truth, right? Yeah. Okay. Bent iš dalies. Nice to see all of you. Thank you so much for taking your time, Gurudev, and for this valuable class. Yeah, I hope it helps. We really need it. Thank you. Yeah. Mahatma Prabhu ki jai. Hi. Hare Krishna. Jai Prabhupada. Gauranga Nityananda. Haribo. Hare Krishna. Hare Krishna.